Nu, labdien. Tai kaip žadėjau, sakiau, padarysiu keletą video. Aišku, apie keliones bus šiek tiek gal vėliau. Tai ar ruošiatės jau keliauti? Ruošit savo motociklus? Teoriškai laik dar 3 savaitės iki sezono. Tai manau, gal dar suspėst. Nu, bet praktiškai aš nemanau, kad mes čia išvažiuosim taip greta. Kai dar kaip turėjom laiką. Kon, tai va, turėjom tui Hundel VFR praeit sezonį važiavau son. Bišk net ir randų yra liek iš praeit sezon. Tai kaip ir reikėtų bišk pasitvarkyti. Aišku, pagrindį reikia žiūrėti stabdžius, padongas, tepals keistis. Bišk dalių iš kažkur bišk pamečiau. Reikės užsidėti, aišku, tur jau susipirks. Čia kažkur kujelis va. Bišk atlūža, reikia pasikeisti irgi tur. Tai va tokie darbelė lauk. Norėtųsi iki sezono pasidaryti tus darbus, kai ir bišk laisviau. Nes nieks nežin, kas čia bus pavasarį. Tai va, visų pirma norės tuos darbus pasidaryti, aišku, parodysiu ir jum, kon keitam, ką keitam, ar reikės, ar nereikės, ar tik pasižiūrėti. Ir keliaujam prie darbų. Žiūrėk, kaip montri kilimėlį tur. Šiaip tai jums turėjo būti gumėnis. Atei, tu apžiūro, kad galėčiau į kumbarį pasiteist prie lovos. Tai va, šitą Hundel tur netgi kujelį, kur galim pastatyti. Šiaip kaip VFR štuka 200 netornų. Bet čia, kaip pirkau, jau buvo neatnaujins, bet žmogelis pats nusipirkė ir idėjai. Tai labai patogiai darbuotis dabar yra. Kon, keliaunam pirmą tepalus pasikeisti. Paskui žiūrėsim stabdžių kaladėlis, o tur tokių visokių dalykėlių čia prisipirks. Tepalų, rankinėlis, kujelis. Bandysim kažkam keisti, kažkam daryti. Nu, kaip aišku, bakelį žemins taupykti, nes reikės tepalus kažkur supilti. Aš praktiškai vis sunaudoju, kur rungu skystį antifrizą, išmetu, nes tepalus ne tik mašina, bet ir motociklo reikės, tai tokių bakėlių tikrai ką prireik. O jums neprireik tokių, metų lauk. Nu ką, keitam. O, vien pasėlė žemę. Labai šaunė. O, tepaliuką jau jaudė. Nes pravažiavau. Paskutinį kelionį buvo 6000, jeigu neklys 700 km. Plius dar grįžau iš Belgijos į Lietuvą. Dar iš Anglijos į Belgiją, nu tai dar plus 2000, tai iš tikrųjų pravažiavau 8500, reikėtų keisti kas 6. Tai biški per daug, aišku, bet, nu, neatrodo labai jaudė. Nu, ką filtriuks, gražiai pren. Nereik kažkur tai kėšti rankų užlindus, vargti, kol kažkas ten atsisuks. Oi, biškų šun. Nieko. Tai va, pažiūrėsim, kiek išleidau tepalų, labai įdomu. Kiek bus suvalgys. Sakau, 8,5 tūkstantį.
grubę apie 8,5 tūkstantį. Ir pažiūrėsim, kiek supilsim iki norms ir kiek liks supilsim atgal. Matysim, ar suvalgy ir nesuvalgy, nes labai panašu, kad nesuvalgy, nes dapilsai tikrai, kad nebuvau. Tai Guris mačiau, kad važiavo su savo dukačiu. Jeigu neklystu dabar, tai kas duoda 3 tūkstančius. Pripilinėjai vos ne apie litrą tepalų. Sutau, aš smaugiau iš Anglijos į Lietuvą, tiksliau, iš Belgijos, iš Antverpen iki Plungės. Suvažinėjau 1856 kilus ir praktiškai visą laiką dugnu. Tai buvo greitis tarp 200 ir tarp 270 tarp. O į kelionkę važiavau. Irgi tikrai buvau apie 200, virš 200 buvau. Tai tikrai spaudžiau, net kaip Guris, kad štuką 140 važiavau. Mes irgi dviejų važiavom į kelionę. Sako, ir normal, kad suvalgai teik. Man pasirodė, kad nenormal, jeigu motociklus valgai tepalus. Tai labai įdomi, kiek tas suvalgai ir nesuvalgai per 8,5 tūkstantį. Kol bėgtant tepaliuks, pažymėkim, kur ir 4 litrą, čia 3 litrą, matau, ir 3,5 čia ir 4 čia. Ir matysim, ton supilsim tom pat bačkelį. Tai pažiūrėsim, kiek trūks ar netrūks. Kažkiek aišku trūks. Kiek trūks, pamatysim. Kon, tepaliuks išbėga, sukam atgal varžtėlį. Biški čia netyčia, kam nepasitaiko, ne? Patepam, kas lystų geriau. Valom su valikliu, kad paskiau užkūrus nesmirdėtų. Kon čia turim, nežinau, kiek čia mes turim. Pilsim. Į VFR telp 3,94 litrą tepalą iki didžiosios norms. Tai teik berods ir buvo supils, pelną pakėl. Žiūrėsim, kiek čia telps. Vaik moderliai kiekį. Statom. Ir pelam, žiūrėsim, kiek čia supilsim. Litrus laika, 3 litrus supyliau. Žiūrėkim, ko nurodo normelę. Norma rodo kaip per daug. Tai aišku, mes užsikorsim motociklą, subėgsi filtrą tu jau, visur kitur. Ir greičiausia, kad bus mažoji norma. Ir užtek šias mardin garažinės, dar reikės darbuotis. Kažkur reikia pakeisti po priekinių ratų, kad biškiok atsistuotams lygia. Ir aš kažko nutrasiu, manau.
Nu, koks 3 pakiš. Tuoks ir turėtum būti labai gerai čia. Nu, lygės tu, maždaug lygiai. Nu, ikon turėm. O neturėm netgi mažos normos. Galam toliau. Kažkaip nepatogiai. O mažoji norma yra. Visgi katalogas buvo teisus. Reiškia, aš kažkon praeit kart netai pasidariau. Ar aš gal supyliau biškvėliau, nebepamenu. Viskas turėjom didžioji norma. Gal netgi vos virš didžiosios normos. Aš manau, kad čia labai puikiai. Galim užsukti, tepaliuką bus pakeisti, dėti atgal plasmas. Gerai, kas čia laik mums? O čia laika sunkiai žiūrėti. Nieko daugiau nelaiko. Daugna. Kokie 200 gramų gal laiko. Pilam prie visų likučių. Kažkas susikaups tai, kad bus nemokams tepalų keitėjams. Nu, nieko čia daug neišbėga. 100 gramų. Gal biš daugiau negu 100 gramų. Išpalašinkim dar. Ir bandysim pėlti seną į to, žiūrėsim, kiek ten likutis. Nu, manau, kad užteks čia žaistis. Likučius atgal. Na, bandykim čia žiūrėti. Kodėl man čia nenori nusisakti? Negi aš dabar tep turėjau spėlti. Ne kartas prisižaidęs, aš tai prisipylus ant grindų. Gal šį kartą pavyks. Nu, drožlėlių jokių nėra. Viskas švaru gražu.
Filtrą nepažiūrėjau, bet niek ten labai nematysi, nu, neperpjausi. Tai va, žiūrim dabar likutį čia. O likutis čia yra. Nebesuprantu. O čia. Lygia 1 US gallon. Tai reiškia, kad čia yra 3,7 litrą. 200 gramų gal ir nuvalgi per 8,5 tūkstančių kilometrų. Vot ir hondelė. Nevažiuok su dukačias. Ko dedam atgal plasmasį. 2 varžtelę. Biškį pavalykim, kad būtų švaresnį. 2 varžtelę. Kažką čia reikia taikyti, biškį sunkiau ten yra, bet... Nu, paprašai išbėrim kartą. Nu, super. Opa. Ir dabar susisukam varžtelius. Kodėl tu bėgis nuo man? Tik čia. Op. Nu, iki čia trukom 10 minutėlių į tepalą pakeisti. Biškį dulkelis reikėtų valyti, nes stovėjai čia garažas. Biškį tvarkės, tai pjausčiau apsidulkinau. Visur dulkių. Nu, niekad šals galėsi laukti švaryti. Super. Einam prie kitų remontų. Pasikeisti. Ne runkinėlių, o turiu va toks sungalis nusipirks. Kiek čia gramų nėra. Kažkur rašė, bet nebepamenu dabar. Nu, nesvarbu. Gera, kad vidurė tebėra. Ir reikės tik su šešiakampu prisisokti. Nežinau, kaip šunu pamečiau. Mums mane čia išvibravo, ar kas čia buvo. Nu, tiek nusipirkti. Naujus, ne iš temų, aišku. Nes tokiai dalyką, nu jam vibracijas nereikėtų pataupyti, važiuojant į keliones. Svoris yra akivaizdus. Čia kažkoks įbojus turbūt iš temų ir uždėts. Už tai ant maniai, nežinau, gal ir nukrėt. Tai, nu sakyčiau, tas vos ne 2 kartus. 1,5 kartų tikrai sunkesnis. Gal be šitas vibracijas daugiau nuims. Nors į tep labai nebebravo, bet kai jau pirkau kitus pagal komentarus. Raška gerą dalyką, bus matyti. Kažkoks neužsitempti. Nežinau, bet aš daugiau nepriverš. Nu, reikės pastebėti, kad vėl nenukrestų.
Labai greit, čia viskas tvarkos, aišku, reikės sparn, kad pirkau biškį buvau toks va, kažkur žmogėlis, turbūt nenusijėm spinos, nustabdžiu diską ir pradėjau važiuoti, turbūt atgal gal traukės, nežinau. Tai grina matos, kad to vieto, kur stabdžiu diskas ir išlūži, tai tuoj, kad mane davė, jau nupirks karboninį. Nežinau, kaip čia karboninis ir kaip ne karboninis, bet toks ganėtina kokybė nebloga atrodo. Tai bandysim dėti, žiūrėsim, kaip atrodys. Jeigu kon gal tom patį tvarkysimės kažkada. O gal ir tom patį, po tom karbonu paliksim. Nors gal pirm pasikeis trek kujelę, ne? Čia bėž buvo toks incidentas. Dar iš Lietuvos išvažiuojant, dviejų keliavom. Tai kažkaip nesusikalbėjom degalinė. Viens per vien puos, kits per kvietį puos slėpti. Na ir aišku, nebeišlaikiau aš tą motociklą, paguldžiau, aišku, gražiai paguldžiau, bet va tokie įbrėžimą laiką ir tas va šudoks, kur ir kada gulda motociklą, kad jau kliūti užlenkti kujelį, mane nulūžė čia. Tai niek, reikia keistis, svarbu, ne pat kujelį nulūžė. Jei pat kujelį būtų nulūžęs, galbūt jau buvo ne kažką. Tai bandom keisti, tai ir originalus dalykėlis, tai vieną pusę pakeis, kitą pusę net nekeis. Tiesiog paliks. Kad tos pusės čia ir net nežinau. Tuos, ne? Tuos, ja. O, kaip čia viskas šaunė turėtų būti. Spilgelis čia man. O, špilkutė. Dedam visko atgal. O, kaip čia buvęs. Spilgelį atgal. Op. Nu ir kur tas šudoks, katras mane buvo nulūžęs. O, toks varščiuks. Sokas tiesiog čia, kad paguldžius motociklą, kliūtai varščiokai, ta kujelė tiesiog užsilenktų. Na, kažko nenori čia prisisokti. Nepagavom sriegiai. Nu, tiek žinau. Kapnauji. O ton kujelė gera, tiesiog čia, kad išskelt. Nors tenants geriau dar būtų ir įsisokis. Bet jau gumelva atplišus, tai dedam į krūvą. Tai kon, bandom tam sparną nusisokti. Nu jo, žiūriu, kad čia taip greit nebus. Tai čia va ir knydelė. Reikia tom knydį nusigrėžti. Tom, kad knydelė irgi nusigrėžti. Perknydyti iš naujo. Un tu sparną. Ko mes to padarysim. Beje, žinojot, kokį grožtą ir pats geriausi metalą. Tai va. Tokiai va, stogą, dangos varžtą. Pats geriausias grožtelė. Užsidėdi savo ir kelias sekundės ir nugrėži. Kas šitam sparneliu? Nu jo, biškai atlūža čia. Nieko. Gumas trauktis lauk persigėti.
Nu, turim kniedę. To nepadariau. Kai tą pasikniedyti. O, liuks. Ko, dedam atgal. Aš žinot, kom pamečiau? Pamečiau 10 veržlelį. Nu, kaip visad. Kas daugiau gal ding, 10 veržlelį ar 10 galvutį. Tai... Reikia ieškoti. Tai ilgai ieškoti neteko, bet buvau nubėgusi apie 3 metrus beveik. Kaip tai apsugėp, aš nežinau, bet būn. Nu, į kaip tu sparant. Pausivelim visai. Neatrodo baisė. Gal ančiai pasiliks, man atrodo. Tai va. Kon dar, stabdžių diską, ne stabdžių diskas, stabdžių kaladėlis. O stabdžių kaladėlis, nežinau, šiaip galanos ir geras gali, bet serpentinas važiuojant 2 plus 3 lagaminą, nueinta, tu parasime daiktadėžį per vidurį, 2 lagaminą iš šono. Plus ant viršaus dar buvo uždėtų tašių, tai bendras svoris. Tas motus sveria apie 270 kg. Aš sveriu beveik 100. Pakeleivį apie 60. Nu ir lagamin svoris sutašėjom apie 40-50 kg, nes turėjom šiaip nemažą. Šį kartą bus dar daugiau, nes planuojam važiuoti į ilgesnį šiek tiek kelionį ir nebus. Bus, aišku, viešbučių, bet mėgosim viešbučius turbūt kas 3, kas 4 parą, tam, kad pasikrauti, ko negalės pasikrauti čia, pasikrauti, ta prasme, viešbutė, kad galėtų, aišku, norėsi rūbus išsiskalbti ir panašiai, tai esmė tokia, kad keliausim ir mėgosim palapinės, o kai važiuosim su palapinė, bus dar daugiau daiktų, dar didesnis svoris. Ir apie kaladėlis, kas buvo, kas serpentinas važiuojant su dideliu svoriu, tai bendra paėmus apie 500 kg buvo visą masę. Tam kitam mocu, kur stau ten buvau, priekinis stabdžių diskus ir kaladėlis. Geroką pasvilėjant ir kainavo gana nemažai, 4,5 eurų komplekts. Tai važiuojant kažkaip galvojau, nenorėčiau šunų, aišku, sudeginti to priekį, tai bėž gal per daug persistengiau, sugal stabdydams, važiuojant į nuokalin, palėdė, aišku, ant bėgiaus, priekin stabdys, galin stabdys, bet turbūt persistengiau ir sudeginau šas galins kaladėlis, anusijų uždegus. Tai tudien nusipirkau naujus ir manau reikėtų pasikeisti naujus, kad nebūtų problemų. Tai reikia keliauti ir keisti. Galins kaladėlis. Nors atrodo, grina naujas anus. Šėpanas ir buvo keistas prieš nuperkant ant motociklą. Ir net nežinau, ko daryti. Šiaip grįžtant, kaip viskas gera buvo, bet... manau, kad jau tur nusipirks, nežinau, iš tikrųjų ir tuiks, nes 3 rūšis buvau. Tai gal visgi reikia išsiimti. Jeigu bus tuiks, susidėsiu šans atgal. Tai tas paliksim atsargal, gal kažkur važiaus, įsimesiu į daiktadėžį.
Apdraug, reikėtų kelionę pasikeisti. Tai bandom keisti. Kilimėlį. Varom į kitpus, kad būtų švariau dirbti. Nu kon, turim relenojus kaladėls, gal į berekalą šanščią. Noriu keisti. Viskas taip pat, kaladėls tiks pats. Viens prie vieno. Nežinau, ar manams keisti ar nekeisti. Nusirnojus. Aš manau, kad aš ant palaiksiu tas gražias supakuotas ir pasilaiksiu. Ir jeigu reikėtų, blogiausiu atveju pasikeisiu, bet kad. Tai va, kaladėlis geras, padakaus senas, prie jiems nelaba koks. Kelionė gal nebūtų labai fainė, bet nėra labai baisa. Problemų nebus. Prie to pat, aišku, ten kardaną apsaugą reikėjo nusimti. Tai dabar, kad nusimau kardaną apsaugą, aš manau, kad aš ir kardaną tepalą pasikeisiu. Tik dabar žvalgausi ar aš turiu berods. Nu, turiu 75-80. Aš manau, kad visiškai nebloga čia ir. Nors gal visgi reikėtų 90-75. Tai dabar kol kas šaunu nekeis, pasikeisiu, kad nusipirksiu. Tom paliksim. Tai va tiek žinių. Iš tik trumpą servisiok. Padongas geras. Tepalą pakeist. Rankinėlį sutvarkyt. Kas aplūžė aptvarkyta. Tai bus kaip pasiruošęs kelti jau bet kada. Bet aišku, aš dar norėsiu vieną skirti visų dėžių susidėjimų, noriu priekčia uždėti tašs, pasižiūrėti, kaip kas, kur kliūn, nekliūn, navigaciją kažkur prisidėti, prisitaisyti, kad būtų patogu, nes ne adventure mods, nėra, kad gali paimti kažkur, bet kur pridėti. Tai biški bortų bus. O kas daugiau tai turbūt reikės nusiplauti. Visi apdulkiais ir bus pasiruošęs. Tai teik žinių iš šiandienis. Susimatysim kitą kartą.